Rytas, Lavina, labas vakaras, dar viena diena ir dar viena naktį. Pasodą norėjau palidėti ir galvoju, mašinu, koks 5 kartus reikia ir galiausiai 8 kartą gal tik tai atsirakino. Galiausiai nesprantu, ką jisai darosi, ta prasme, neįsėmėm signalizacijas, kai sakėm, per savaitgalį dėl to, kad darėme visus kitus darbus, bet reikės įsijimti būtinai, va, kai grįšim pasėti remontas mašinas, nes neįmanoma. Gerai, kad ir visi bendžių vilniečiai tokie geri žmonės, ta prasme, ir iškart langų nedaužo. Prašau visų automatiškai, bet nieko nepadarysiu. Dar na mašiną biškite, tai va minusas. Negalvojant apie tos dalykus, atsikėliau, pamiegojau visai tikrai neblogai. Susitvarkęs, pavalgęs, įvardinęs viską pasidaręs, nueiti iki mašinos, pasiimti tušinuką ir judėti į universitetą. Tikrai viskas kaip ir labai gerai. 100 valandas įtarėm tenai būti, dabar yra po 9.50 kažkur manyčiau, tai reikės judėti. Pradedam šią epizodą, pradedam šią dieną, būkime laimingi, šypsokime daug, kad tiesiog rutuliokime savo dieną ir bandykime kažką nufilmuoti ir žinoma, leisti nemažai laiko. Dabar pavalgyti, nes tiek ilga labai pertrauka vadinama, kodėl, todėl, kad mus biškiai anksčiau iš paskaitos išleido ir dabar liko valandą 20 minučių. Dabar link namų, ta prasme link savo bendrabučio, ten pavalgysim, pasišildysim, viskas bus labai gerai. O taip, pirmos dvi paskaitos praėjo šiaip iš dalies tikrai visai neblogai. Pirmoji buvo operacinių sistemų pagrindai ir programavimas, kaip netiksliai vadinasi, nežinau. Bet buvo laboratorinė tenai paskaita. Tikrai atsėdėme tenai prie kompų. Ten Apple kompiuterius su Mac sistema. Tai tenai tikrai pirmą kartą taip normaliai pasinaudojame. Visai patiko iš dalies. Pristatė viską, visą paleido. Tada vėl visą valandą palaukėme. Kitos tada operacinių sistemų paskaita jau buvo. Ten susirinko visos pres. Tenai grinai pravedė visą tą teorinę medžiagą. Pradžia tokia lengva. Tikrai ne tai, kad daug vestų, bet daugiau skaitė visko. Bet aišku, tiek viskas yra labai gerai. Tai va. Laikėm vieną dieną, 6 valandos vakaro jau, visai kaip grįžtam po darbo beveik, ne? Tai va, dabar ką darysim, tai biškį užkasime, persirinksime ir varysime prabėgti krosą, tada 8 valandą važiuosime šalietuvą pasim, dėl to, kad tik tokio laiku gali. Viskas kaip ir labai gerai, reikės prasibėgti taip lengvai, pasime kur kokias vietas, gal jeigu ką iki turnikų nuvarysim saugus, tu pasižiūrėsim, ramiai pabūsime, nes tikrai diena praėjo visai neblogai. Paskaitos tikrai įdomios, jeigu tai, na, aišku, šita paskutinė paskaita tikrai buvo biškį ilgesnė, ta prasme dėl to, kad iš kitų biškį išleidinėjo, o iš jos procedūrinio programavimo paskaitos tikrai ne, bet ir kiek pastebėjau, manau, kad išmoksime žymiai daugiau čia per mėnesį kokį, negu mokykloje per ilgą laiką, dėl to, kad čia tikrai aiškina normaliai viską ir dėsto žiūri gerai. Nu, galbūt čia biški rimčiau klausai viską. Na, aš nežinau, bet tikrai žiūri viskas įdomi. Taip, labai universiteto kažko dar nefilmavome, bet manau, su laiku, kai įsivažiuosime, biški daugiau visko filmuosime. Pirmomis dienomis leiskite man biški pačiam tenai labiau priprasti ir paskui jau normaliau trauksime kameras. Na, žinote, pirmas dienas viskas kaip vis tiek labai normaliai. Esmė yra labai paprasta. Kaip supratau, reikės dėti žiūri daug darbo, nes tikrai paprastai nepraslysi. Visgi, mes čia atėjome universitetą mokytis, ne valiot. Taip davė vieną jų užduotį. Tai va, ką reikės čia padaryti kažkada, tik nežinau kada. Šiandien turėjau vieną, aišku, tik tai šitą. Viską ją rašiau ir va, prirašiau vienas, septyni. Arba raštas kaip laiką legendinis, niekas neperskaitys apart manęs, o tai yra gerai. O šiaip, nežinau, viskas tikrai labai neblogai. Tiek pagrindinė informacija, kurią čia užsirašėm, visą laiką bus elektroniniam variante ir skaidrėse, todėl viskas kaip ir normaliai. Na taip, persirengiau treningiukai, va, nauji, viskas tvarkingai, maikė sava, viskas liuksu to, tobala. Nekalbant apie tos dalykus, reikia dabar pasidaryti tai biškį lengvai pavalgyti, valgyti viską, manau, pilną pridėjus, todėl tikrai pasirinkimas didelis, bet manau, paimsim biškį su prausdutuku užkasime, nes labai valgyti daug nenoriu, kai bėgsim paskui, kad nebūtų bairių. Nes nori daug privalyti. Čia išlūžo šiandien šitą spintelę. Nors mane išėjai įsinėlė, reikės paskui nusipirkti naujų medvaržių susisukti. Vienas tikiuosi nesigeda, bet tai ir geras. Kas gali būti blogai, kad dabar, kai aš jis atlūpsiu ir greit nesuvalgysiu, jie man sudžiasi paskui bus nelabai skanus. Vienas minusas, kurį supratau, kad aš neturiu kitų baltų bėgimų, tik šitas vienerius. Nu nieko, šiandien atbėgsiu šitais, o paskui, jeigu ką nusipirksiu dar vienus. We'll be right back.
išlyja belia kaip, triukšmas irgi belia koks, bet jau saulutė tuoj išlis, tuoj išlis. Nebedaug lyka Augustas, ar trukėlės norėjo biškiuką. O, va ką reiškia, kai Vilnius yra apsemtas iš tikrųjų, va čia galim dabar įsitikinti tikrai. Aš šiaip tikrai gero Vilniui bėgti, prasme, kažkaip lengviau bėgas dėl to, kad nu, daug pastatų viską kažkaip tikrai greičiau bėgasi, tai tas yra pliusas. Nesvarbu, lietus, nelietus, bet reikia visą laiką bėgti, jei nori bėgti. Mes šiandien nusprendėm ir bėgam, ir niekas mūsų nesustabdė. Mes tik pradėjom bėgti, pradėjo lyti, galėjom sustoti ir nebėgti, bet mes bėgam, todėl tai yra gerai. Tai va, sunku man aukštai kamerą pakėlint laikyti dėl to, kad ausinės spaudžia, bet šiaip judėsime vėl, nes nebelyja, todėl tai yra gerai. Visas šlapės, absoliučiai visas. Aik, tau geras varkiautas buvo, negaliu. Atbėgome 11 kilų, visą tokį gerą žiūrį ratą padarėm, tikrai viską suskaityti, dabar varysim nusiprausti ir varysime pasiimti šaldytuvų. Tai va, 8 valandos beveik, štada sakėm išvažiuosim, tai toj va judėsim, bet pirmą reikia nubėgti nusiprausti, tikiuosi bus dušai neužimti, nes jie bus užimti buse. Iškilyje, kiek mes mašiną užsikurs, nes būna bajerių, kad jinai gali neužsikurti, jeigu mes įsėdavo, tada tai verksim. Bet šiaip matysim, ar įsidedu ar ne, nes bus tada bajerių. Dušai visai dabar neblogi, nusiprausiu, atsigavau, iškart viskas žiauriai apigint. Nu. Afigenai įsikūrėm. Tai va, laukiam dabar Augustą ir varame šaldytuvą. Apšitimas, kai jis laika lėvas. S8 tikrai atlaikė lietų, nes belia kaip pylė, žiūrėjau GPS viską, tikrai atlaikė gerai telefonas. A taip, atsivežėm šaldytuvą, tikrai buvo neblogas nuotykis, ta prasme. Nuvarėm, tenai palikau mašiną, nubėgau tenai. Visai graži mergina pardavinė šaldytuvą, aišku, ištekėjus, bet vis tiek. Žiūrėjau šaldytuvą, sakau, tik viskas gerai paėmiau, nusinešėm apačiam, privariau su mašinas, taigi opins įmetėm šaldytuvą. Tilpo, kaip tik į pastatą sutilpo man. Visą tada atvarėm, nuvarėm į parduotuvę, nuspirkom banano biškį. Visą vaistą, kurį reikėjo sudėjom į šaldytuvą. Svarbu, kad jis tik tai veiktų, nes po tokios kelionės tai nebūtų bajerių, bet šiaip tikrai veikia, kaip žiūrėjau. Batus pasidžiovęs, tu gudžiūna jie dabar tenai. Čia irgi daug rūbų džiaunas, ten kojinės, ten dariau tik kai ką. Ne, neturiu gerų vietų, kur labai džiauti. Todėl belia kur, taip sudžiaugiu, kur tik įmanoma ir vse. Diena tokia iš tikrųjų labai įdomi. Ta prasme, vlogą atžvilgiu nežinau, bet nu tikrai va, galim šaldytuvą, nulėkėm, nusipirkam, viskas gerai, saugu, su tikrai pasportavom, tas yra žiauriai nuostabu. Nu, viskas kaip ir gerai. Lampa. Ir nieko, rytoj, man paskaitos baigės 2:00, nuo 12 iki 2 tik vieną paskaitą, tai čia figenai, tada galimės rytoj nuvaryti ir nusipirkti tą lempą. Aišku, prišalsiu, kad Augustui, nes tada su jo varytume jo akropą ir kažkas tokio, bet taip bus rytoj visai BSD, o šiandien apsiribokime tiek, kiek buvo. Visai neblogai gavosi viskas, nufilmavome tiek, kiek pajėgėm nufilmuoti ir iš tikrųjų tikrai visą dieną perteikėm kaip ir reikėjo, o man taip patiko. Ačiū visiems, kad žiūri, taip žinau, dabar aš peržiūriu visko sumažės dėl to, kad prasidėjo mokslo metai ir panašiai, čia bus normalu, bet vis tiek. Mes patys filmuosime dėl to, kad norim jam savo dienas, o kas žiūrės tas. Ačiū visiems, kas žiūrės, o kas nežiūri, nu, suprantama šiaip iš dalies. Šiandien viskas, ačiū, kad žiūrėtės, susitiksime rytoj, su kitu epizodu, tiktais nuotykis prenumeruokite, siekite sąsajo, niekada nepasiduokite, šiaip saukite daug. Ir tiesiog gyvenkite gyvenimą, kurį norite gyventi. Nesistenkite daryti to, kur tiesiog nekenčiate be galo visą gyvenimą, nes jei tai darysite visą gyvenimą, nu, nebus tas vadinamas jūsų gyvenimas. Stenkitės daryti tai, ką jūs mylite ir tiek. Taip, kartais bus, kad reikės daryti sunkius dalykus, bet reikia jausti ribas, kiek laiko tą daryti dalyką, kad paskui nebūtų taip, kad ir liktume tėme. Jei nesupratite, ką aš norėjau pasakyti, kada nors suprasite. Iki. Yeah. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Jūs man žinok, esate kaip kambariokai, ta prasme, aš esu vienas ir visą laiką, kai būni kažkur dvies, visą laiką daugiau įsikalbi, o aš galiu įsikalbėti su jumis, todėl tai yra tobulo. Tai va. Iki draugai, mylis visus, tiesiog šipsuokitės.